Parke įrengtos medienos konstrukcijos buvo padengtos patikima visame pasaulyje žinomo suomiško dažų gamintojo Tik Kurila produkcija. Apie dažų technologijas kalbamės su dažų ekspertu Audriumi Dryžu. Taigi, Audriau, japoniškame sode yra iš tiesų nemažai medinių elementų. Ir klausimas, kuris greičiausiai iškilo ir šio sodo projektuotojams ir statytojams, kaip ir kokios priemonės reikėtų parinkti medienos apsaugai lauko sąlygomis, o gal iš visų jų kartais ir nereikia, kad mediena atrodytų taip, kaip ką tik pastatyta, įrengta ir tarnautų kiek įmanoma ilgiau. Na, turbūt čia pirmasis uždavinys buvo nuo pačios medienos parinkimo. Taip. Nes čia ta pati mediena iš savęs turi būti pakankamai atspari, lauko sąlygom, ir čia pagrinde naudotas ąžuolas, kuris natūraliai turi daug tokių gerų savybių ir natūraliai atsparus aplinkos poveikiai. Tačiau aplinka vis tiek mediena savo dėsniais veikia ir pagrindinis tas poveikis tai yra drėgmės poveikis. Taip. Mediena turi tokią gerą įdomią savybę, kad jinai gavusi drėgmės, jinai plečiasi. Iš principo jos visa struktūra padaryta vandeniui pernešti. Tie vamzdeliai taip ir sudėlioti, kad vanduo galėtų ramiai tekėti ir patekti į pačią medieną. Tai mūsų toks tikslas būtų maksimaliai apsaugoti nuo drėgmės. Drėgmė iš tikrųjų patenka keliais būdais. Du būdai yra. Tai yra oro drėgmė ir mes turim tą tokį tiesioginį, galim sakyti, rasą ar lietų, kai jau ta drėgmė skverbiasi kaip balutė, galėtume sakyti. Tai vat, čia šiuo atveju mums galėtų padėti kažkoks barjeras, kuris veikia tarsi tą atstumiantį vandenį plėvelę. Mini plėvelė, nes čia tie paprastai produktai tokiam paviršiam būna, kurie mažai formuoja plėvelę. Tai yra esminis momentas kvėpuojamumui. Čia tas terminas toksai įdomus yra mūsų, kad medis galėtų kvėpuoti ir išleisti perteklinę drėgmę iš medienos. Taip, jeigu jį ten pateko. Taip, o jinai tam tikrai pateks tuo tokiu drėgnuoju metu, kai pas mus stipriai išreikšti 4 metų laikai. Ir mes turim tą tokį drėgną metą, kur savaitę, mėnesiais turbūt galima sakyti, būna aplinkos drėgnumas virš 80%. Visą parą. Tai yra labai didelė drėgmė ir dėsnis toks, kad ta drėgmė pereina po truputį į medieną. Nesvarbu, kai mes ją būtume uždarę, dažais, metalo apkalę, ta drėgmė vis tiek ateis į medį. Taip. Ir pagrindinė tų apsauginių priemonių savybė, kad jos turi tai drėgmiai tik saulutėj pašvietus arba vėjui pučiant leistų jai pabėgti iš medienos, išdžiūti. Tai vat, dangos apsauginės savybės dvi. Pagrindinės jos yra nuo vandens, kad vanduo nepatektų ir vanduo galėtų pabėgti iš medienos. Ir čia dėja stebuklų, bet nebus. Mūsų ta mechaninis poveikis nugrems čia bet kokį dangą. Dažus, dažai čia netinka, bet aliejus arba tas tokias apsauginės dangas, jas mes mechaniškai pašalinsim čia. Tai mums jas teks atnaujinti kas sezoną. Kas sezoną, taip. Jeigu mes kalbėtume apie tokias konstrukcinės dalis kaip balkiai, elementai, čia jau bus tarnavimo laikas šiek tiek ilgesnis. Iki 3 metų. Su šito naudotu aliejumi iki 3 metų galėtume mes čia sakyti, kad atnaujinimo intervalai tokie. O po stogeliu esančios konstrukcijos, jos tarnaus, jau turbūt galim sakyti 7 ir gal panašiai, gal ir daugiau metų. Saulė yra didelis priešas, bet jeigu mes taip nusikelsime kažkur toli į kokį Teksasą, tai ten yra senų apleistų gyvenviečių, kur joms 150 metų, o mediena vis dar, naudotina. Suskilinėjusi, sutrukinėjusi, bet jinai vis dar gera. Turbūt daugelis prisimename senuosius parkų suoliukus, kurie būdavo nudažyti aliejiniais dažais, taip vadinamais aliejiniais dažais. Manau, kad tų dažų prigimtis ir jų veikimo principas buvo visiškai kitoks negu jūsų minimos alyvos ir kažkokios dažyvės. Kaip pasikeitė, tarkime, per 10 ar per 20 metų lauke naudojimų medienos apsaugos priemonių sudėtis, jų veiksmingumas, estetinės savybės? Labai stipriai pasikeitė ir čia daugiau mes jau pabėgam nuo tų tradicinių skediklinių produktų
Reikia suprasti, kad skedikliniai produktai didžiąją dalimi išgaunami iš naftos produktų. Rišikliai, aliejai tam tikri, alkidai, viskas iš naftos pramonės gimsta. Šiuolaikinės technologijos tokios, kad mes galim pakeisti va šitą dalį su augalinės kilmės medžiagomis. Tai bus kažkokie aliejai ar kaip čia ekstraktai iš maisto pramonės ar panašiai. Mes turim nukertam kukurūzus, kukurūzai tampa maistu, bet iš jų galima padaryti labai gerą iš šitų atliekų, tai vadinamų rišiklį. Ir tas rišiklis turi labai gerų savybių. Vienas, neskaitant tų visų švarumo, ekologiškumo, tvarumo savybių, jis turi ir tas savybės, kad jis ir tarnauja tikrai pakankamai gerai ir labai gerai. Visada žmogus turi tą abejonę. Jeigu įrankį galiu išsiplauti su teptuku, po darbo, vadinasi, po lietaus turbūt man nuplaus visą tą mano dangą, aliejų ar dažus irgi lietus. Mitas iš tikrųjų toksai, kad šiuolaikinės technologijos leidžia mums labai lengvai aliejus patalpinti vandenyje, juos permaišyti ir jisai toks ir išliks homogeniškas. Iš mūsų fizikos mes sumaišėm du skysčius, aliejus viršuje, vanduo apačioje. Šiuolaikinės technologijos leidžia su priedais padaryti homogenišką skystį. Ir privalumai tokie, dirbančiam privalumai, tvarumui privalumai ir mes turim dar gerą tą elementą, kad ir tarnavimo laikas yra vyresnis. Tai čia naudota šiuo atveju tikurilas aliejus valti plus wood oil, skirtas medienai, terasoms ir lauko staliaus gaminiams su naujos kartos rišikliu, kuris tarnauja.